Labas rytas, yra 4 valandos 30 minučių, aš atsikėliau, esu absoliučiai negyvas, nes tai, kas vakar liko už kadro, tai 5 berods ėjimai į tualetą. Kažkaip netaip sureagavo matyt mano skrandis į tą burgerį, nes nuo pat tada, kai aš jį suvalgiau, man kažkaip pradėjo darytis negera. Bet nu iki stovyklavietės atlaikiau ir tik atvažiavau čia ir prasidėjo smagumai. Tai jo. Žodžiu, tai dabar lyg tai geriau jaučiuosi, tai tikiuosi, kad that was it ir kad čia nėra nuo vandens. Tai vat, gerai, ir pakuojuosi ir lekiu, nes iš tikrųjų nėra tiek daug to laiko, tai atleiskit filmavimų minimaliai, dabar tikslas suspėti keltą. Pajudėjau vėliau negu planavau, bet dar pagal planą spėju. Tai labai tikiuosi, kad taip ir bus. Lekiam, varau su pukavyku, bile koks vėjas. Vėjas dabar jau iš priekio taip ir turėjo būti pagal prognozę, jisai pakeitė kryptį. Tai bent kol sušilsiu su pukavyku ir flysiu po apačią. Dabar čia turi būti daug nuokalnės. Tai jo, varom. Vadinasi, vakar norėjau pasireguliuoti stabdžius. Totaliai kažkokį šūdą sumaliau. Bile koks garsas eina iš jų, trinasi. Na, riedėt nelabai stabdo, bet jis tiek žiauriai nervuoja. Tai reikės bandyti šiandien vėl kažką tarkyti. Bet jaučiu visą dieną turėsiu su šito netamo nekankytis. Žiauriai nekenčiu visokių tokių garsų iš dviračio. Kaimelį galais negalais pasiekiau, jėgų absoliutus nulis. Nulipau nuo dviračio, tai pradėjo mėtyti šonus. Keltą turėčiau pasiekti. Bet bus toliau, nežinau. Reikės keltą ieškoti kažkokio tai ar viešbučio, ar kempingo, nes aš galiu šiandien nenuvažiuoti arba nuvažiuoti ne ten, kur reikia. Panašu, kad į keltą būsiu suspėjęs. Ir atlikiau pusvalandžio anksčiau, negu kad turėjau. Tipiškas Algirdas. Keltą pasiekėm, viskas įsičiakininom sėkmingai. Ir dabar laukia apie poros valandų kelionę. Ir būsime Sky saloje. Dviejų valandų atvykome į Sky salą. Seksas minti joje. Vėjas turėtų būti žiauriai stiprus ir šį kartą jis turėtų būti prieš priešinis. Nusižiūrėjau vieną kempingą už 9 km, tai jeigu ką sustosiu jame. Nes šiuo metu tai atrodo, kad visiškai neturiu jėgų. Nu, pirmieji metrai Sky saloje, aš vis dar su pukavyku, man šalta. Tuoj pasidarys karšta, nes iš karto pakilimas bus.
Tai va, tai tos dvi dviratininkės, kurias matėte čia priekyje manęs buvo, tai duktė su mama, Kyra ir Sara atrodo, nežinau, rodos, keliauja 6 dienas, vienos dviratis karboninis, kitos aliumas, bet pakilnau, tai aš spėčiau, kad jų dviračiai su daiktais kartu paėmus sveria maždaug tiek, kiek mano dviratis be nieko. Žiauriai lengvučiai. Tai va, sakė labai nusikalusios. Paskutinius 205 kabliavo prieš vėją. Sutinku, yra ką veikti. 205 prieš vėją, tai yra ką veikti. Tai va, mergaitė iš viso, kaip supratau, arti komos ir nieko nebemato ir nieko nebenori. Dar likus šitą dieną ir kitą dieną. Nu, kas man gerai, kad aš bent jau galiu, va, jeigu nesimins, sustosiu kempinge ir sėdėsiu ir lauksiu geresnių dienų. Tai va, kol kas skrandis laiko, suvalgiau vieną tviksą keltę, keltas irgi nesupykino, tai nu, labai tikiuosi, kad tai yra istorijos pabaiga. Ir viskas, ir išplaukė mano laivukas, palikęs mane Sky saloje, dangaus, bet su E, dangause, dangause saloje. Tam kempinge už 9 km. Važiuoju į tolimesnį, kuris buvo nuo jo 18. Dabar jau liko tik tai 4,5. Šiauriai sunku. Vos pasivelku. Ir dar tas vėjas toksai sustabdantis vidury nuokalnės. Šiauriai sunkia diena. Atrodo, pasiekiau. Gražus vaizdas. Bet ne du to. Aš visą dieną toksai pusiau gavęs per galvą. Tai truputį pagulinėjau, truputį pavaikštinėjau, išsimaudžiau. Pabandžiau išsivirti ryžių, bet skrandžiai ir jie nelabai patiko. Tai nežinau, kas čia bus rytoj. Galvoju, gal reikėtų tada čia pasilikti dar vienoj dienai, bet šiaip ir žiauriai nenoriu, nes nu, žiauriai neįdomu kempinge tiesiog sėdėti. Tai nežinau, pasižiūrėsiu. Nežinau, jeigu girdit vėjas kosminis, ta prasme palapinė tiesiog taip pat taršo, bet tokiais būsiais, kai užeina, tai jau belenkaip dada. Tai vat ir man reikėtų realiai rytoj prieš jį ir min, bet pasižiūrėjau prognozę, realiai savaitę į priekį nieko geriau nežada. Tai vat, tai tokios tokelės. Eisiu, bandysiu eiti miegoti anksčiau, pasižiūrėsiu, kaip jausiuosi iš ryto. Ir tada nuspręsim, ar bandom judėti toliau, ar vis dėlto bandom ilsėtis ir išsirgti, taip sakant. Jaučiuosi tai labai toksai, ne kaip jaučiuosi. Tai tam kartui labanakt.